Akademinės bendruomenės narys privalo būti išprusęs visapusiškai. Tai pabandė įrodyti KTU viešųjų ryšių skyriaus surengtos protų kovos. Administracija, dėstytojai ir studentai pademonstravo savo žinių lygį. Kas daugiausiai diskusijų pareikalavo? Nu, sunku pasakyti, iš tikrųjų. Kas taip? Pizos bokštas. Kodėl? Dėl to, kad daug variantų turėjom ir bandėm įsirinkti iš vieno, kažkokį vieną. Čia gal visi buvę prie jo? Tai? Aš tai ne, nežinau. Kas. Ne, dar neteko. Aplankysim, žiūrėsim dabar, kaip ten kas. Dėl ko labiausiai diskutavot gal? Mes nustebom, aš laukiau bent jau asmeniškai istorinių klausimų ir labai nustebau, kad ten prasidėjo nuo policininko baudų, tai ar nuo kažko panašaus, bet tikinės. Nuo feirį iš tikrųjų. Užduočių būti įvairiausių, tačiau labiausiai koja kišo istorijos tema ir klausimai apie asmenybes. O kaip šiaip vertinat istorinę savo žinią? Keturi balai. Jo. Ne kažką. Ne kažką, ne. Universiteto mastys tai neigiams. O ką jau žinojot? Brazauską. Pavadinimus. Tai čia iš parkalkiam naudojate? Ne. Čia lankstinukas. Puikiai, labai puikiai. Pamatysim rezultatus, pamatysim, jiems bus nuostabus tiesiog ir tęsime kovą toliau, va dar turim lapelių, kuriuos užpildysim. Irgi puikiai, taip pat puikiai kaip dabar, gal net geriau ir viskas bus labai gerai. Vienas turas buvo skirtas išsiaiškinti dalyvių muzikinius gebėjimus. Dalyviai turėjo atspėti, kas groja ar dainuoja tam tikrus kūrinius. Teko prisiminti ir prieš 30 metų skambėjusius lietuviškus hitus ir serialo Santa Barbara garso takelį. Mums atrodo, kad mes atsakėm visus teisingai. Visus, kuriuos atsakinėjom. O atsakinėjom tik 9. Tai galim vieną klaidą padaryti. O nežinojai ten, koks žmogus kalba? Ai, Petro Baršausko? Galvojom, bet sugalvojom vis tik. Gerai sekėsi su muzika, 10 balų. Protingiausiai pasirodė kompanija Simpson. Šis kolektyvas atstovavo universitetą LRT projekte lyderiai, o protų kovose nestokojo geros nuotaikos. Puikiai sekasi žaisti. Tai kur ta paslaptis? Labai gerai valgome. Ką valgo? Skanius patiekalus.